Sveiki, šiandien birželio 16 pakalbėsim apie birželio 15 įvykius, kas įvyko, kaip įvyko. Aišku, pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tiems, kas prisijungė prie mano kanalo, prenumeravo, spaudė like arba patinka. Toliau dėkui visiems, kas paremėt per Contribee. Aišku, galite ir kiti prisijungti. Tai, ką darau, darau tai tik tai kaip hobis, kadangi pagrindinis darbas mano yra visai kitas, už tai neturiu tiek laiko įdėti į montavimus, ten visus tos įmantrybės. Bet laikas prodys, gal pradėsim madingiau daryti ir visa kita. Kas įvyko, sakykime, būtent 15 dieną, 15 dienos paratą, 476 karo dieną, kai visada tradiciškai oro atskridžiai, tai yra apšaudyta Odesos, Charkovo, Kryvyj Rog sritis. Čia buvo panaudotos raketos H-101 ir H-555 bei iranietiški dronai. Nu, be jų niekad neapsieinama. Aišku, yra ir gerų naujienų, kad dronai buvo numušti visi. 20 dronų buvo paleista, visi buvo sunaikinti. Aišku, 4 raketos buvo paleistas iš tų 95 lėktuvų virš Kaspijos jūros. Standartinė vieta raketų paleidimo. Viena raketa numušta, 3 pataikė į pramoninį rajoną, būtent Kryvyj Rogą. Niekas nenukentėjo, išskyrus pastatai. Tai čia jau yra didelė sėkmė. Buvo numušta taktinio operatyvinio lygmens žvalgybinis dronas, kaip manoma, skrido Kijevo link. Tai turbūt atlikti žvalgybą, nes tuo metu į link Kijevo raketų neskrido. 38 oro atakos buvo atliktos, bei 52 apšaudimai iš reaktyvinio artilerinio ugnies sistemo. Šitas tempas kol kas ugnies lieka stabilus, sakyčiau, paskutinę savaitę jis nieko nesiskiria. Nes 38, 39, 42, kažkas 59, ta prasme, nėra didelio skirtumo, praktiškai intensyvumas toks stabilus. Tai rodo, kad priešas irgi kažką masto, tik tai palaiko, kaip sakyt, gyvastį. Taip, aišku, buvo tai apšaudytos Ukrainos kariuomenės pozicijos bei Pafrontės gyvenamieji rajonai. Čia jau nieko nepadarysi, bet vėl nenukentėjo civiliai asmenys, jau yra gerai. Vienas dalykas, kas man nepatinka, aišku, čia visiems turbūt nepatinka, rusams galbūt patinka gera reklama, vėl pasirodė MiG-31. Kurie gali gabent kinžalo raketas ir, aišku, jie bazomi kur ne kur, bet prie Maskvos. Iš ten kyla ir kažkur tai, kurioje vietoje paleidžia raketas, nieks nesakys. Taip, apie rašistų kariuomenės nuostolius buvo sunaikinta, pas mane yra 3 informacijos. Tai yra pirma informacija, kad 580 karių, antra informacija 680. Ir toks Tatarskio generolo pranešimas buvo labai paprastas. 5 kuopos. Tai atspręskim, kiek tai buvo sunaikinta, rinktis jums. Buvo sunaikinta, aišku, 12 tankų, 6 pėstininkų kovos mašinos, 6 šarvuoti transporteriai, 3 šarvuočiai. Haubicams ta B, tai čia jau geras variantas, nes per haubicas kala. 2 bepiločiai orlaiviai Zola ir transporto priemonės. Tai vat tokie nuostoliukai patirti būtent rašisto. Atlikta tikrai nemažai. 1458 reaktyvinės salvinės sistemos užduotis. Tai reiškia, ne vienas šūvis, tai tiek šūvių atlikta į numatytus taikinius. Aišku, kas gerai, kad atlikus to šūvis buvo sunaikinti arba apšaudyti 8 susitelkimo rajonai,
sunaikintos dvi valdymo vadavietės arba štabai. Aišku, vienas 35 armijos, tai yra pliusas. Ten žuvo štabo viršininkas su visa komanda, bei kažkur dingo armijos vadas. Apie jį jokios informacijos kol kas nebuvo. Kol kas. Galbūt sužeistas, galbūt nesužeistas, išgyvena, neišgyvena, vėl nežino, kas su juo vyko. Bet šiuo metu apie jį informacijos nėra. Bei sunaikinti trys šaudmenų sandėliai. Tai sakykime, tai kas vyksta fronte, tai vyksta preliudija arba pasiruošimas tam vadinamam kontrpuolimui, vadinamai dienai D dienai. Tas, kas buvo, kaip visi mes įsiduom, antram pasauliniam kare, Normandijos operacija, D diena, laipinimasis, šturmas, pakrantės, nu, dideli mūšiai, prasilaužimas ir judėjimas gilin. Tai šito aš abejoju, ar bus, ar mes matysim tokią preliudiją, tokį veiksmą, bet kažkas bus. Bus intensyvės mūšiai, intensyvės atakos, sakykime, ir visa kita. Taip pat intensyvės ir atakos iš priešo pusės. Šiai dienai bent jau intensyvumas mūšio yra sulėtėjęs. Kodėl? Sunku pasakyti. Ar tai yra tam, kad vyksta, sakykime, kai kurių dalinių reorganizacija, tai papildymas šaudmenų, viso kito žmonių, jeigu yra iš kur pritraukti, taip pat ginkluotės, technikos. Va čia, dėl šito, sakau, šiai parai buvo labai stipriai nepasakyčiau, bet intensyvumas sumažės. Aišku, žiūrint fronto liniją, šiandien nedėsiu žemėlapio, mes ten praktiškai niekas nepakitė išskyrus Bachmutas. Prie Bachmuto vat, patiko situacija, kad prie Bachmuto matosi, vystosi, ruošiamasi tikrai Bachmuto apsupimui, sakykime, tam ją vadinamam operatyviniui aukštumų užvaldymui. Tai šitoj vietoj jiems tikrai gerai sekasi. Pirma kryptis pajudėjo link Horlivkos, apie ką aš ir kalbėjau, tas kelias. Pirmiausiai bando dėstytis palei kanalą, vandens kanalą, o toliau čia yra pietos. Ir užimnėjo tą aukštumas link Horlivkos. Tai reiškia, atkirzinės kelią, suporta visą paramą būtent į Bachmutą iš Horlivkos, kad negalėtų atjudėti. Taip pat ten galima buvo naudoti iki Horlivkos parama iš Donecko. Tai vat šitoj vietoj jau ukrainiečiai pradeda spausti būtent iš pietų pusės rašistus. Šiaurėje lygiai taip pat pajudėjo Siversko kryptimi, būtent pradėjo judėti į aukštumą sužiminėti, bei iš Siversko grupuotė ukrainiečių pradėjo judėti lyg Bachmutą. Tai, sakykime, pradeda ne patį Bachmutą apsupinėti, bet toliau už Soledaro gausis užėjimas. Tai jie bandys apsupti visą Soledarą su Bachmutu, paimti vieną žiedą. Aišku, žiedo nebus, bus greičiausiai sudarytos sąlygos jiems atsitraukti, kad kuo mažiau patirti nuostolių ir nereikėtų dar tų pačių griuvėsių dar kartą naikinti. Tai vat tokia va situacija čia vystosi. Pietų kryptimi ten vyksta kol kas lokalus mūšiai, tai yra Zaporižės kryptimi, kadangi ten tikrai plotnai, kaip pasakyt, tankus minų, padaryti tankus minų laukai, tai pavėlavo su savo operacija, bet manau šitą problemą išspręs, panaudodami šiuolaikinę ginkluotę, ką jie gavo, techniką, ginkluotę ir priemonės, kurias gavo iš sąjungininkų, būtent vykdyti puolamąsias operacijas. Uhledaro arba Berdiansko kryptyje ten lokalus tokie lengvi mūšiukai vyksta, šiokie tokie prasiveržimai yra. Sakykime, bendras pajėgų pajudėjimas vėl yra nuo 350 iki 600 metrų. Tai tikrai nėra daug. Aišku, galima sakyti, kad baigėsi pirma savaitė kontro puolimo
apie kurį paskelbė nu, visi spaudos kanalai, oficialiai pripažino Ukrainos pajėgos ir pats prezidentas. Tai šitoj vietoj galima daryti išvadas, kad kontrpuolimo čia yra tik preliudija. Nes realus kontrpuolimas turi būti bent jau 7 km per parą iki kokių 30 km, kai sako, galima į gylį kalt per parą. Tai va čia 30 čia yra idealus, jau čia super judėjimo greitis. O šiam momentui mes turime 6,5 km per savaitę. Tai irgi nėra blogai, jeigu tai, sakykime, matant, kur yra pagrindinės pajėgos išdėstytos pas rašistus, tai yra antra ta vadinama linija. Pirmosios kaip ir nėra, kaip ir sakau, pavieniai apkasai, pozicijos, kurios priverčia stabdo būtent pulančiuosius ir priverčia juos įsiskleisti, taip pat pradėti naudoti amuniciją ir visą kitą. Ir tada, kai jie tik tai prabando prasilaužti per tą vadinamą pirmą liniją, ten ateina iš antros linijos parama. Taip pat tikslas yra šio operacijos dalyje, sakykime, parengiamoje naikinti artileriją, vadavietę šaudmenų sandėlius. Tai, ką jie ir dabar daro, ir puikiai daro. Sakykime, 35 armijai tikrai sunkiai sekasi rinkti štabą, nes į štabą, būtent armijos štabą, karininkai neteina iš lauko operacijų. Ten reikalingi operatyviniai karininkai, kurie supranta, kas yra operacija, gali logiškai mąstyti, perduoti raportus, informaciją aukštesniems, žemesniems štabams. Tai va tokia situacija tam dabartiniam būtent fronte, kas vyksta tenai. Tai sakyčiau, bendras vertinimas, turbūt visi įsivaizdavo, kad bus puolimas jau čia prasidėjo stiprus. Ne, tai yra tik tai dar kartas, kol preliūdė. Aišku, kiek teko girdėti, čia galbūt pletkų lygmenyje, kad kol kas Zalužinis nedalyvavo šitoje operacijoje. Jis nėra kaip vadovaujantis karininkas, daugiau stebintis iš šono. Nežinau, kodėl tai vyko ir kodėl tai daroma, bet matysim pasekmes, jeigu pradės strikti visą operaciją, manau, kad ukrainiečiai pajungs ir patį Zalužinį, arba jisai dirba ant antro plano, kuri, kai sakyčiau, turbūt tai ir būtų atsarginis variantas, planas B, kad sėkmingai būtų įvykdyta būtent šita kontrpuolimo operacija. Nes pagal visą idėją žlugo planas A, vėlgi ta pati prakeikta rašistų armija, kuris susprogdino Kachovkos elektrinę. Manom, dabar pirmas dalykas, jos sprogdinimas buvo ne tai, kad vandens nuleidimas, sakyčiau, ką aš turėjau vieną iš teorijų, bet realiai greičiausiai vienas iš dalykų, kad arba jie atspėjo planą, arba kažkas nutekino. Nes kaip matosi pagal dalinių, kai kurių buvimą tam tikrose vietose, būtent fronto pasirengimą gynybai, iš rašistų pusės turiuomenį fronto pasirengimą, tai vertinčiau, kad turėjo būti pagrindinė ašis būtent iš Chersono pusės ir į Žemupį ir eit link Berdiansko, taip pat kirsti, nes ten mažiausiai tvirtintos pozicijos buvo, kaip vis dėlto rodo Deep State Maps'as. Aš šiandien tikrai neprosiu, bet aptardamas 16 dienos įvykius, pajungsiu Deep State Maps'ą ir jūs pamatysit, kaip ten yra įrengtos pozicijos. Tai sakyčiau, čia pasidarbavo rašistai tam, kad perkelti frontą biški kairiau, priversti ukrainiečius eiti kairiau, aukštupiu, bet vėlgi yra daug įdomių dalykų. Tai, kad nusėdęs Dniepras parodė, kai atvėrė dar papildomus kelius aukštupyje daryti forsavimą ir vėl eiti pulimą. Bet čia reikia palaukti, pasižiūrėti, kas bus, nes kalba tai, kad kietas dugnas kietas, ten tik tai dumblo šiek tiek yra. Tai vat pasižiūrėsim, kuo visa tai baigsis, bus įdomu. Manau, nenustepkim, kad atsiras neplanuota puolimo kryptis ir jinai turės gerą sėkmę. Aišku, šiam momentui daryčiau išvadą, kad jeigu pultų, kaip čia daugelis sako, be pėstininkai turės daryti pralaužimą šitoje fronto linijoje, kas dabar yra, tai yra turime Zaporižės kryptį, Uhledaro kryptį,
Novosilievkos kryptis, sakykime, Novosilievka šita yra Melitopolio kryptis ir Bachmuto. Nu, Bachmutą gal ir prasiverš, bet vėlgi jie daro ne pėsninkai, o stengiasi artileriją slopinti priešą ir sekinti, ir tiksliau sekinti, neslopinti, slopinti, sekinti ir taip jį išstumdinėti. Tai aš manau, kad pirma linija bus būtent taip išstumdinėjama, antra linija tuo metu turėtų pritraukti iš trečios linijos vadinamos į antrą liniją paramą ir tuos savo rezervus. Aišku, pirmieji rezervai buvo išvesti, tai yra 45 armija ir 22 pulkas Krymo pakrantės apsaugos dalinys, 22 pulkas, tai vat jisai irgi buvo išvestas į Zaporižės kryptį, pastiprint kaip rezervas. Tai jau rusai naudoja rezervus, bet nenaudoja savo strateginių rezervų, kurie yra sukaupti ties Mariupolio. Tai yra tenai didžiausi rezervai ir manau, ukrainiečiai stengiasi provokuoti juos tiek, kad jie kuo greičiau iš ten pritrauktų rezervus į antrą liniją ir tada bandyti lauštis. Arba kito varianto kol kas nematau, bent jau šitose fronto linijose tik tai toks variantas, nes ta antra linija yra turbūt viena geriausių įtvirtintų linijų per visą šį karą. Tai yra ne tik Zaporižė, bet jinai yra ištisai, kai išilgai viso fronto linijos dabartinės, tai tiesiog aš įsivaizduoju, kad jie bus priversti bet kokiu atveju sudaryti tą vadinamą kumštį geležinį, kurį aš sakau, ir smogti visą jėgą į priekį. Aišku, antras variantas – rasti kažkokią silpną vietą, būtent apgalvot kryptį, pačią netikėčiausią, sakau, kol kas sunku pasakyti, nes, kai matom, rezerviniai daliniai pas ukrainiečius irgi kol kas nepajudinti, priekinė linija sekina, pramušinėja būtent tie daliniai, kurie buvo skirti gynybai. Tai, sakykime, kol kas nuspėt galimas polimo kryptis labai sunku, tikslės kryptimo polimo ašis. Toliau, jeigu sakom apie polimo ašis, tai yra geras dalykas, manau, kas pagelbės ukrainiečiams, jau leopardai ir pirmos nuotraukos pasirodė, kai pataiko į leopardą ar iš granatsvaidžio, ar iš minosvaidžio minos, ir jisai tik tai įlenkiamas stogas. Tai, sakykime, tai rodo technikos pritaikymą tarnauti žmonėm, o ne tai, kad žmonės tarnautų technikai. Taip pat kalbėta buvo su tankistais, tai sakė, rekordas buvo 7 pataikymai iš RPG ir leopardas visiškai nenukentėjo. Tai tą ir parodė turbūt labai gerai išpromautinta reklama leopardui ir bredliams ten krūminų lauke, juos ten taškė, darkė, kad Bredlis užsidegė, išsilaipino komandą, Bredlio vairuotas ją atitraukė atgal, užgesino, paskui atvažiavo evakuacijos komanda, pakrovė į transportą ir išvežė remontui. Dabar tas Bredlis remontuojamas. Realiai, tai, kad ką mes skaitom su naikinimu, tai yra daugiau, sakykime, sugadinimo. Sugadino, jeigu neperėmė rašystį ir nesudegino pilnumoj, tai įranga grįžta atgal tarnauti. Ekipažas sveikas, žmonės sveiki, reiškia, jie vėl toliau dirba su ta technika ir vėl naikina būtent rašystus. Tai va čia ir yra pagrindinė vakarietiškos karybos koncepcija, sakyčiau, turėti saugią techniką, kuri garantuotų jų karių saugumui, tai yra mūsų saugumui, lygiai taip pat kari, mes esam irgi kariausim, jeigu reikės, tai čia yra mūsų saugumui garantuoti ir eiti į priekį. Tai va šitoje vietoje aš manau, kad ukrainiečiai įgaus daug, daug pasitikėjimo tą techniką ir vat kai bus tas geležinis daromas kumštis, kai aš sakau, eis į priekį, nesvarbu, kad technika bus pamušta, taip jinai liks mūšio lauke. Nu ir kas pasireklamuos rašys, tai kad numušė 5, 10, 20, 30 leopardų. Nu ir ką iš to jie turės? Nieko, tik tai gerą propagandą vietiniai spaudai, vietiniams zombiams, kad galėtų parodyti, kokie jie kieti. Bet realybė bus kita, bus pralaužimas, prasidės panika. Manau, kad pradės tada griūti ir tos gynybinės linijos. Laukiam. Žiūrėsim, kaip kas toliau judės, iš kurios pusės prasidės tas kontrpuolimas, ar iš pietų, ar iš šiaurės, ar tiesiog bus iš vakarų į rytus.
Čia yra sunku nuspręsti, kuri grupuotė pradės tą kontrpuolimą, nes skirtingo ruožam vadovauja skirtingi generolai, skirtingos parengties, skirtingo mąstymo. Kaip generolas Sirskis vadovauja Bachmuto operacijai nuo pat pirmos dienos, tai jisai vadovavo būtent Chersono operacijai, Charkovo operacijai. Taip, Gudrus Lapinas sužaidė, daug padarė gudrybę, pavyko. Tai šioje operacijoje, sakykime, turbūt gudrybė nepavyko su pontonais per Dnieprą, kaip sakau, bet matysim. Tatarskis vadovauja būtent Zaporižės krypčiai, ten bus tikrai sunku. Tai, sakyčiau, šiandien tokią apžvalgėlę bandyčiau ir pabaigti, be jokių video, be jokių žemėlapių, nes realiai sakau, frontas niekas nepakeitė, iš tikrųjų nėra ten ką rodyti ir taip toliau. Rytoj manau, kad bus daugiau naujienų, apie rydieną bus daugiau naujienų, nes matosi, kai kur prasideda pritraukiami tam tikri savipadaliniai, tai yra brigados, tos, kurios gynėsi, pritraukia savo rezerviukus, ten manau, kad ruošiami kai kurie surprizai būtent rašistams. Aišku, galbūt ir įsivysis kokia Horlivkos kryptis, Siversko kryptis, kur bus įdomu aptarinėti, bei kažkas Zaporižės rytyje, nes Avdijevka, Marinka, ten vyksta lokalūs mūšiai, kiek girdėjau, apskritai Marinka įdomus dalykas. Karas vyksta beveik 10 metų, 9,5 metų Marinkoje, o rašistai per visą karą prasistumėti kilometrą. Tai įsiduokim, kiek jiems svarbi ta Marinka ir kaip tai yra svarbu dabar Kadyrosams tai užim, nes ten kiek vis dėlto neištraukė, neišėjo iš ten Kadyrosai, jie liko kol kas, ar dalis jų liko ir bando užimti tą Marinką. Žiūrėsim. Taip, trumpai galima aptarti, kas vyksta apskritai pafrontėje, fronte, tai yra labai gerai girdėtas skandalas, konfliktas tarp Gerasimovo ir Šoigų. Vis dar aptarinėjimas, kas išdavė Kadyrovo dešinės rankos pozicijas arba kuris randas. Visi vis dėlto nurašinėja, kad išdavė Vagnersai, nes jie yra pikti ant jų. Aišku, klausimas, kaip jie tą informaciją gavo, greičiausiai, nu, kur juda ta kolona ir taip toliau. Tai aš įsivaizduoju, kad greičiausiai gavo iš kariuomenės. Nereikia nuvertinti, kad visi nemėgsta Gerasimo. Yra kas mėgsta Gerasimo Šoigų. Yra kas mėgsta, kas palaiko. Manau, kad vis dėlto kažkas nutekino šitų bičiukų informaciją apie tą koloną ir ją netyčia apšaudė. Tai yra gerai. Aišku, ar sunaikino, ar sužeidė dešinę ranką, sakim, kad yra sunku spręsti, nes kol kas informacijos nėra. Vienas dalykas pasirodė, kad jisai buvo tuo metu Čečienijoje, bet Kadyrovas jo ieško. Tai labai keista, kaip Čečienijoje Kadyrovas negali rasti savo žmogaus. Ir Kadyrovas ruošiasi jo paiešką daryti Ukrainoje. Tai pasirodė tokie gandai, aišku, galbūt čia anekdotinė situacija, kad Kadyrovas skambino saugumui, būtent gūrui, ir aiškinosi, bandė gaut koordinatės, kur buvo šaudyta, kur ta kolona dingo. Nu čia, nežinau, tiesos yra, nėra galbūt gandai, bet vis dėlto tokia informacija yra ir aišku, kad kažkas tenai viduj prasideda irgi įdomaus. Nenustepsim, kad pradės Vagnersai kariausių Kadyrovsais. Tai atsidarys dar trečias, antras Rusijoje frontas, neskaitant, kad Rusijos išlaisvimo karių armija Belgorade, tai dar pradės šitie kapodės. Tai čia visai neblogai, pradedam iš vidaus skaldyti ir valdyti. Tai jeigu tai pasitvirtins, tai bus pasiteisins, tai bus ir pasitvirtins, tiksliau, tai bus idealu. Toliau, ką galima pasakyti apie visus šitos įvykius, kas vyksta šiandien ir į ką tai įsivystės, labai sunku būtų spręs, nes kada baigsis karas, kada kaip tas kontrpuolimas, kurioje vietoje sustos. Aš manau, kad mes daugiau visą tai matysim dar kartą kartosios birželio pabaigoje arba liepos pirmoj pusėje, sakyčiau taip. Ką, buvo tokių klausimų įdomių, iš tikro norėčiau atsakyti. Kas man patiko, aišku, nelabai aš mėgstu tos klausimus atsakinėti, man sako, neskaityk komentarų, bet užsikabinau. Pirmas toksai klausimėlis buvo man apie belaisvius. Aišku, ta tema visuomet patinka. Kai sakau, jinai yra įdomi.
Tai buvo klausimas apie belaisvius, kaip vykdomi mainai ir kokiu santykiu, kas už ką mainame. Čia sakyčiau taip, turbūt viskas priklauso nuo derybinės grupės stiprumo ir kokias kozirinės kortas tu turi. Jeigu matėme Medvečiuką, mainė labai daug ir labai stiprius žmonės, būtent Azovstalio gynėjų vadus, tai visi vadai buvo iškeisti, aišku, jie yra dabar Turkijoje, jų negražina atgal, turkai laiko pas save ne kaip įkaitus, bet kaip žmonės, kurie tiesiog garantas, kad jie neteis į fronto liniją negrįžti. Tai vat šitoje vietoje matėte išmainę, bet žmonės saugus, viskas tvarkoja. Kiti kariai grįžo atgal į Ukrainą, tai matėm kokį kiekį. Toliau į pilotą buvo keista 10 prie 1 už pilotą, buvo 1 prie 5 girdėjo atvejį. Čečienos keičia irgi įvairiai, čečienai iš vis ilgai be laisvės neusibūna, ten labai greitai viskas atidirbta, greitoje būdu kontaktuojama, ieškoma sprendimų ir keičiama. Kas vykdo tuos mainus, tai šiai dienai vienintelis gūras, kuris gali tai daryti, nes pagal Ukrainos įstatymus yra bet koks kontaktas su priešu, derybos yra tėvinės išdavystė. Tai praktiškai gresia kalėjimas už tai. Aišku, vyksta derybos lauko vadų lygmenyje, tai yra batalionų brigados vadų lygmenyje, jie susiskemna vis tiek fronto kariauja, yra ir normalių toje Rusijoje karininkų, kurie tiesiog saugo savo kareivius ir stengiasi irgi išėjti į kontaktą ir pasikeisti. Taip pat tenka jiems apsikeisti ir žuvusių kūnais, nepaslaptis, tai yra pagarba kariui. Tai vat atrodo visa ta tokia situacija paprasta, viskas priklauso nuo žmogiškumo. Bet jeigu oficialiai tai vykdo gūras, politikai buvo čia įsikišę ir visi mainai buvo sustoję. Kai permė gūras atgal į savo rankas, matom rezultatą. Prieš porą dienų grįžo 95 Azovstalio gynėjai. Ne Azovstalio, apskritai 95 belaisviai ir dalis iš jų buvo iš Azovstalio. Aišku, Maskvoje vyksta, prasidėjo cirkas, klounada, teisti karius kaip teroristus. Tai teisiami 202 Azovstalio gynėjai, tarp jų 9 moteris, kas keisčiausiai dalis iš moterų iš vis nieko bendro su karyba neturi, jos buvusios virėjos. Tada, kada dar Mariupolis nebuvo visai apsuptas, jos buvo kaip virėjos, vyrė maistą, aišku, kariams. Ir tokiu būdu, kai jau matė, kad yra grėsia visas sunaikymas, jos pasirinko išeiti savo jėgoms per blokpostus į Ukrainos teritoriją. Išeidinėjant, jas turbūt greičiausiai kažkas išdavė ar atpažino ir tiesiog sulaikė. Ir dabar teisė lygiai taip pat kaip teroristės. Kitas dalykas, apie kokį terorizmą galima kalbėti, jeigu tai yra oficialus Ukrainos kariuomenės kariai, Azovstalio gynėjai, tikri kombatantai, pripažinti kombatantai, nes jie turėjo visus tos požymius, turėjo uniformą, turėjo skiriamuosius ženklus, vadovavosi statutais, įstatymais ir taip toliau. Tai visa tai jiems ta teisė garantavo Ženevos konvencija, tai vėlgi parodo, ant kiek rašistai gerbė visus tarptautinius susitarimus ir kaip jie interpretuoja tarptautinius įstatymus savo naudai. Tai va čia, manyčiau, įdomus klausimas. Tada aš iš karto užduosiu klausimą, ką veikia fūros ir kiti automobiliai, kurie važiuoja iš Kaliningrado, kerta Lietuvos sieną. Lygiai taip pat iš Baltarusijos sienos. Uždarom Baltarusijos sieną, uždarom Kaliningrado sieną. Koks humanitarinis koridorius? Yra jūra, tegul veža jūra, tegul skraidina lėktuvais, kai sakė, pas jos problemų nėra su tiekimo. Rusija gali daryti, bet ką, mes negalim nieko daryti. Jeigu mes kažką padarysim, tai yra raudonos linijos peržengimas. Tai man pasakykit, kur ta teisė tarptautinė ir visa kita. Manau, šią gaidelę aš norėčiau ir užbaigti šios dienos įrašiuką. Ir padėko dar kartą visiems, kurie parėmė per Contribee, kurie stebi, būtent prenumeruojasi kanalą, aišku, komentuoja, labai dėkingas už komentarus, pabandysiu netgi ir klausimus kai kuriuos atsakyti, kai ir šiandien atsakiau į pirmą klausimą, tiesiog užkabino tas klausimas. O toliau žiūrėsim, jeigu patiks, matysiu, kad yra peržiūros, yra susidomėjimas, tikrai nenutrauksiu, rodysiu kiekvieną dieną, galbūt šiek tiek su pavėlavimu, ne tos dienos, kai biškį kitai savaitį ruošiu šiek tiek
pakeisti rodymo planą, bandysiu daryti vėlyvą vakarą būtent įrašą, kad jau ryte turėtumėt įrašą arba naktį būtent tai, kas vyko tą parą. Tai, sakykime, vėlavimas bus apie kokios 8 valandas. Viskas. Dėkui už paramą, dėkui už palaikymą. Labai džiaugiuosi, kad stebit, domitės karyboje. Ir iki rytojaus.